Labas vakaras, mėly žiūrovai, su jumis laida Tai Sportas. Per artimiausią laiką apžvelgsiu praėjusią savaitę sporto įvykius. Vilniuje surinktame Lietuvos jaunių 18 paplūdimio tinklinio čempionate dalyvavo rekordinis dalyvių skaičius. Verta paminėti, kad tarp visų dalyvavusiųjų buvo ir Alytaus tinklininkų duetas, kuris per visą Lietuvos paplūdimio tinklinio istoriją parvežė čempionų vardą į Dzūkijos sostinę. Vilniuje prie Baltojo tilto įvyko Lietuvos jaunių 18 paplūdimio tinklinio čempionatas. Varžybose dalyvavo rekordinis dalyvių skaičius – 25 vaikinų ir 33 merginų komandos. Pirmą kartą Lietuvos paplūdimio tinklinio istorijoje triumfavo alytiškių duetas. Gustas Pultarackas ir Oskaras Ratomskis treniruojami trenerio Arūno Sidaro tapo Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionais. Alytaus tinklinio klubo atstovai savo žygį čempionate pradėjo dviejomis pergalėmis grupės etape. Pirmame susitikime įvykė Vilniaus duetą rezultatu 2-0, antrajame 2-1 nugalėjo Kauno komandą. Aštuntfinalyje lietiškių laukė galinga kelmiškių ekipa. Ją lietiškai įveikė rezultatu 2-0. Ketvirtfinalyje lietiškių laukė kauniečių išbandymas, tačiau jauniesiems dzūkams didesnių problemų jie nesukėlė ir įveikė taip pat sausų rezultatu 2-0. Pusfinalyje po dramatiškos kovos antrajame sete įveikti vieni čempionato favoritų kauniečiai. Finale Gustui Pultarackui ir Oskarui Ratomskui teko susitikti su Vilniaus atstovais. Alytiškiai paskutinėje kovoje pademonstravę puikų žaidimą įvykė sostinės tinklininkus. Rezultatu 2-0 ir pirmą kartą tapo Lietuvos paplūdimio tinklinio čempionais. Kaune surinktas Europos dziudo taurės turnyras. Tarp beveik 400 dalyvių dalyvavo alytiškis dziudistas Ignas Mečajus, kuris nuskynė sidabro apdovanojimą. Plačiau apie dalyvius ir turnyrą sužinosite parinktame reportaže. Iš Kaune vykusio Europos dziudo taurės turnyro alytiškis Ignas Mečajus grįžo su sidabro medaliu. Alytaus sporto rekreacijos centro dziudo trenerės Ramūnės Aleknavičinės auklėtinis svorio kategorijoje virš 100 kg įveikė 4 šalių sportininkus. Jis nugalėjo sportininkus iš Kazakstano, Ukrainos, Vengrijos. Finale nusileido Baltarusijos atstovo Jegorui Kukarenkai. Iš viso turnyre dalyvavo beveik 400 sportininkų iš 22 šalių, kurie išsidalino medaliu 16 svorio kategorijų. Geriausiai pasirodė Belgijos atstovai, laimėjo 5 aukso ir 1 sidabro medalį. Tarp vyrų stipriausiai buvo Ukrainos sportininkai, iškovoję 2 aukso, 2 sidabro bei 4 bronzos medalius. Europos dziudo taurė tai oficialios reitinginės varžybos, kuriuose dalyvavo stipriausių klubų ir nacionalinių rinktinių atstovai. Tokių turnyrų per metus būna vos 6. Alytaus Piliakalnio progimnazijos mokiniai ketvirtadienio rytą pradėjo kiek neįprastai. Viešosios įstaigos Tėviškės namai suorganizuotame bėgime moksleiviai bėgo pasirinktas distancijas prieš vėžį. Koks šio bėgimo tikslas ir prieš ką kovojama sužinosite netrukus. Ketvirtadienio rytą Alytaus Piliakalnio progimnazija pradėjo sportuodami. Viešoji įstaiga Tėviškės namai kartu su Alytaus visuomenės sveikatos biuru įvykdė trečiąjį solidarumo bėgimą prieš vėžį. Alytaus mokyklose, jau trečioje mokykloje, vykdom socialinę akciją Alytaus vėžio informacijos ir paramos centrui palaikyti. Tai moksleiviai skatinami aktyviai sportuoti, dalintis vėžio prevencinės programas, kaip savanoriai, platinti tą informaciją ir remti vėžio informacijos ir paramos centro veiklą Alytuje, įsteigti, įrengti jį, kad mes galėtum tikrai sukurti tas sąlygas onkologiniams ligoniams ir jų artimiesiems prieinamas sąlygas gauti tas paslaugas, kurių reikia susirgus onkologinį ligą. Šiandien trečioje mokykloje praeitą mėnesį bėgo Likiškėlių ir Dzūkijos mokyklos, iš tikrųjų didelis palaikymas, džiaugiamės, kad moksleiviai atsiliepė, rinko aukas ir skleidė žinę, kad vėžys nėra nuosprendis ir galima įveikti tikrintis, sveikai gyvenant ir solidarizuojantis su tais sergančiais, kuriems iš tikrųjų reikalingas palaikymas ir psichologinis, ir finansinis, ir terapinis. Šita akcija mums yra labai svarbi ir mes jau ne pirmą kartą šioje akcijoje dalyvavome ir kadangi mes labai bendradarbiavome su Vyšai Tėviškės namais, tai mes visuomet vieni kitus palaikome. Jeigu mūsų mokykloje renginys būna, tai ponas Balaika dalyvauja su savanoriais, jeigu pasirenginys būna, mes dalyvaujame. Tai esame labai laimingi, kad mus tiesiog pakvietė ir šį kartą. Visi vaikai labai aktyviai dalyvauja. Aukoja pinigus ir mokytojai taip pat, manau, prisidėsime taip pat su savo bendruomenė prie vėžio informacijos ir paramos centro įkūrimo. Pasak Tėviškės namų direktoriaus Eimanto Balaikos, mokiniai noriai dalyvauja tokiose ir panašiose akcijose. Iš tikrųjų įvairiai, kol gal nesusidūrė, nežinojo, tai tas toks įvangus gal buvo požiūrės, bet mes ėjome į mokyklas, turėjom savanorystės pamokas, kuriuose informavom, kas tai yra.
kodėl tai reikia ir kodėl reikia reikalinga vėžio prevencinės programos. Tai iš tikrųjų džiaugiamės pirmosios dviejose mokyklose, viena virš 100, kitoje beveik 200 moksleivių dalyvavo ir bėgo. Tai tikrai ačiū už solidarumą. Piliakalnio progimnazijos direktorė Regina Špukienė teigė, kad kilnių darbų jauną žmogų reikia ugdyti nuo pat mažumės. Gerumas, atsidavimas, pasiaukojimas, parama, pagalba, užuojauta, viskas labai reikalinga, nes ne tik džiaugsmas yra šalia, yra ir įvairiausios bėdos, yra ir ligos, todėl turime vieni kitus atsiremti ir padėti vieni kitiems. Po Alytaus visuomenės sveikatos biuro trenerių pravestos mankštos, moksleiviai bėgo keturiose distancijose pasirinktinai – 150, 300, 600 metrų ir kilometro. Visi dalyvavusieji gavo specialius sertifikatus, o prizinės vietas užėmė ilgiausioje distancijoje mokiniai buvo apdovanoti miesto savivaldybės įsteigtomis dovanomis. Lietuvos federacijos futbolo pirmos lygos 9 turo rungtynėse Gargžduose šeimininkai priėmė Alytaus Dainavos vienuolikę. Po permainingos kovos bangos futbolininkai privertė alytiškius patirti antrąjį pralaimėjimą sezone. Paskutinę pavasario dieną Alytaus Dainavos futbolininkai viešėjo Gargžduose, kur sužaidė Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos 9 turo rungtynės su bangos vienuolikė. Po įtemptos ir permainingos kovos Dariaus Gvildžio auklėtiniai turėjo pripažinti šeimininkų pergalę rezultatu 2-1. Rungtynės Alytaus Dainavos futbolininkams prasidėjo labai nesėkmingai. Jau trečiąją mačo minutę Dainaviečių gynėjas Lietz Vilko, baudos aikštelėje besigrumdamas su šeimininkų puolėju, nukreipė kamuolį į savo vartus ir rezultatas tapo 0-1. Pelnė įvartį Gargždiškiai kiek atsitraukė ir tuo pasinaudoja Dariaus Gvildžio auklėtiniai suaktyvino žaidimą. Perimta kamuolio kontrolė leido kurti pavojingas progas prie Gargždiškių vartų. 33 minutė po perdavimo į baudos aikštelę Dainavos legionierius Šamšabanas, 33 minutė po perdavimo į baudos aikštelę Dainavos legionierius Šamšabanas atmetė kamuolį Lukui Baranauskui ir šis iš poros metrų nukreipė į vartus, bei išlygino mačo rezultatą 1-1. Antrąjį kelinį aktyviai pradėjo šeimininkai, kurie 58 minutė vėl persverė rezultatą savo naudai. Gargždų bangos gynėjas Kazimieras Gdinojus pasinaudojo sumaištimi Dainaviečių baudos aikštelėje ir sėkmingai nukreipė kamuolį į Marso Melicio ginamus vartus. Po praleisto įvarčio Dainavos futbolininkai sukūrė kelias pavojingas atakas link šeimininkų vartų, tačiau pasiekti išlyginamojo įvarčio nepavyko ir rungtynių teisėjas užfiksavo antrąjį pralaimėjimą pirmos lygos čempionate. Alytiškiai su 17 taškų pirmos lygos turnyro lentelėje rikiuojasi treti. Pirmenybių lyderių ir toliau išlieka Kauno Stumbro B ekipa. Šeštadienį Alytaus mieste tvyrojo sportinė dvasia. Dzūkijos sostinėje surinkta ilgai laukta olimpinė diena. Nors ši diena Lietuvoje minima 28 metus, tačiau į Alytų jį užsuko pirmą kartą. Plačiau apie įvykusią neeilinę šventę sužinosite ekranuose. Birželio 3 dieną Alytus tapo visos Lietuvos sporto sostinė. Į miestą atkeliavo didžiausias masinis sporto ir kultūros renginys Lietuvoje – olimpinė diena. Tradiciškai šventė prasidėjo nuo olimpinės dienos teglo įžiebimo ir jo nešimo elitinių sportininkų bei veikų stafetė iki pagrindinės renginio vietos. Šalia Alytaus sporto rekreacijos centro, belaukdami atkeliaujančios olimpinės dienos ugnies, jau būriavosi šventės dalyviai, kurie registravosi į rungtis aktyvavo LTIM dalyvio pasus. Jiems grojo Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų didžiosios kunigaikštytės Birutės Ulonų bataliono orkestras Geležinis Vilkas, ore savo meistriškumą demonstravo akrobatinio skraidimo pilotas Petras Jurgionis. Miesto mero pavaduotoja Valia Gybienė visiems susirinkusiems linkėjo gražios šventės ir į Alytų užsukti dar ne vieną kartą. Noriu pasidžiaugti, kad į Alytų iš Šiaulių atkeliavo tokia didelė šventė, kurią mes perduosim Panevėžiui. Ir labai džiaugiuosi, kad galima išbandyti ir pamatyti, kas Alytuje yra gražaus, išbandyti visas sporto šakas, pasimėgauti gerų orų, gera draugija. Tai noriu palinkėti geros šventės, mėgaukitės ir sugrįžkite į Alytų ne tik tokiomis dienomis, ne tik per olimpinę dieną, ne tik per šventės, bet užsukime dažniau. Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentė Daina Gucinevičiūtė dėkojo Alytaus miesto savivaldybei už pagalbą ir norą šią šventę surinkti būtent Dzūkijos sostinėje. Puikios nuotaikos, puikus oras, ačiū Alytaus miesto savivaldybei už tokį orą. O jeigu rimtai, tai žinoma, ačiū Alytaus miesto savivaldybei už prisidėjimą, už pagalbą, už tai, kad jie taip noriai ir taip gerai dalyvavo. Ir tikiuosi, šiandien turės ir Alytus puikia šventė. Mes kiekvienais metais vis plečiamės ir dabar jau turėsim 72 rungtis, taigi ir atvažiavę ir miestiečiai galės išbandyti 72 būdus praleisti aktyviai laisvalaikį. Olimpinės dienos metu 20 tūkstančių dalyvių išbandė LTIM rungtis. Aktyviems svečiams besivaržantiems įvairiuose turnyruose įteikti apie 5 tūkstančių olimpinės dienos marškinėlių.
Lietuvoje olimpinė diena švenčiama jau 28 metus, o lietiškai ją džiaugiasi pirmą kartą. Olimpinė diena visame pasaulyje švenčiama daugiau nei 60 metų. Ši šventė skatina visus žmonės nepriklausomai nuo jų amžiaus, lyties, rasės, sportuoti, dalyvauti ir būti aktyviais. Tai tiek sporto naujienų parengėme šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale Dzūkija.info. Gražaus ir jaukaus vakaro, brangų žiūrovai.